Sveiki draugai! Back to School į eterį grįžta jau 7-ąjį kartą. Šį kartą su nekantrumu pristatau laidos svečią, puikiai lietuviškai kalbantį Simas Andrivenė. Labas, Simai. Labas. Į Lietuvą atvykai gyventi būdamas vos 15 metų. Kaip suprantu, lietuvių kalbos tada dar nemokėjai? Lygiai nieko. Ar nebuvo baisu atvykti į šalį, kurioje visi kalba tau visai nesuprantamas kalba? Kažkaip tada nesukdavau galvos dėl to, kad kiti kitaip kalba, ar būdavo kitų dalykų, dėl ko gal daugiau panikuodavo. Tai dėl galvos, nežinau, kažkaip negalvoju apie tą per daug ir nežinau, nesusireikšminau. Šiandien daugelis ko gero net nepasakytų, kad tu esi ne lietuvis, lietuviškai kalbi puikiai. Ir vis tik mūsų gimtoji kalba išties viena sunkiausia. Ir kaip tau sekėsi mokytis? Pradžia nebuvo lengva. Vis tiek reikėjo laiko ir gramatikos pusė iki šiol dar yra vis tiek sunku. Bet per kokius 3 metus gal sugebėjau. Taip, kad jau galėjau bendrauti normaliai ir supratau, apie ką kalba eina. Turim jaunąją Žalgirio gerbėją, Ugnę, kuri mokosi toje pačioje mokykloje, kurioje mokysi tu. Ir jos anglų kalbos mokytoja yra Dalia, kuris su tavimi eidavo į visas pamokas ir tau vertėjaudavo. Pasak Ugnės mokytoja labai didžiuojasi ne tik dėl tavo pasiekimų krepšinyje, bet ir kad puikiai moki lietuvių kalbą. Ar prisimeni ir gal galėtum pasakyti nors apie šią mokytoją, perduot linkėjimą? Aišku, prisimenu, tai daug padėdavo man ir kitaip, nežinau, ar pačiu taip greitai išmokęs to kalbą. Tai jai turi būti daugiausiai dėkingas turbūt, nes vis tiek tos pagrindus ir visą pradžią jinai darė ir padėjo man daugiausia. Tai ačiū labai jai. Ar lietuviška mokykla kažkiek skiriasi nuo estiškos ir kuom? Jeigu kalbam apie tą Nemuno mokyklą, kur mokėjau ir anksčiau Taline, tai nežinau, daug nieko neskiriasi, tiesiog Taline buvo žymiai didesnis, o čia buvo tiesiog mažesnis pastatas, daugiau. O vaikai, mokytojai? Vis tiek, vaikai taip pat eina į pamokas ir mokytojai vis tiek tokie patys, nežinau, per daug ten nieko nesiskiria. O teko kada nors bėgti iš pamokų? Nežinau, bėgti nereikėjo, tiesiog jeigu nenorėjau, tai išėjau. Nebuvo dėl ko bėgti labai daug. O iš kokių būtent? Sunkesnių gal? Ne, gal nesunkesnių, tiesiog per daug nesidomėjau ten chemiją ar ten kokią, kur nepatiko, gal tiesiog tokių būdavo, kur praleisdavau. Bet stengdavausi eiti visus, bet kas kartą vis tiek atrodė, kad ką šiandien jau užteks. Tai chemija tam juodajam sąraše? Nebuvo man pats įdomiausias, jo. O ar bent kartą esi apsilankęs direktoriaus kabinete? Lankęs jo, bet ar dėl to, kad kažką blogo dariau, man atrodo, neteko. Tai toks geras vaikas buvai? Pakankamai. Vidutiniokas toks. Neturėdavo visi 10-ukų, bet ir ten nereikdavo eiti. O įsimintiniausias įvykis mokykloje? Per vis, nežinau, tai galėtų būti gal pokštas iškrėstas ar atestatų įteikimas. Geras klausimas. Bet nežinau dabar iškart. Paskutinė diena mokykloje? Ne, gal nelabai. Aišku, tą prisimenu, kai pirmą kartą jau Lietuvoje į mokyklą. Tai buvo toks gan keistas ir buvo toks jauduliukas gal. Vis tiek nauja vieta, nauji žmonės, nauja kalba, nieko nesupranti, kur eini, kokią pamoką. Tai gal būdavo toks įdomus gan.
nežinau, tokia kažkas labai wow, tai nežinau, iškart nešokai galvo. Na ir galiausiai tavo palinkėjimas mokinukam. Mokinkite. Ko daugiau ir to, ko geriau, tai galima. Ir nebėgit nuo pamokų. Ačiū tau. Ačiū. Back to School ir aš Martynas, su jumis atsveikiname iki kito karto. Na, jau kovo 4 dieną laukiame jūsų visų Žalgirio arenoje, kurioje susitiksime su Bambergo ekipa. Ate.